štai pirmasis rudens sekmadienis, rugsėjo sekmadienis, trečioji diena. Ir vykstame į kitą kelionę po Lietuvą, šiaurės Lietuvą ir šiaurės rytų Lietuvą. Ketiname aplankyti Kvetkus, taip pat trumpam užsukti į Latviją, tai yra aplankyti Pilskalnę, Neretą, na ir nuo Neretos grįšime į Suvainiškį, Panemunį, aplankysime Pandelį, Kučgalį, Papilį ir grįšime į Biržus. Maršrutas prasidės Biržuose ir taip pat planuojame maršrutą baigti Biržuose. Pasiekėme Biržus, įvažiuojame į Biržus ir keletą žodžių pravartu pasakyti apie šį miestą. Biržai yra miestas šiaurės Lietuvoje, Aukštaitijoje, Panevėžio apskrityje ir maždaug 66 km į šiaurę nuo Panevėžio. Na, taip pat kita vertus, Biržai yra netoli Rygos, palyginus 90 km į pietus nuo Rygos, netoli Latvijos sienos. Na, Biržai iš esmės yra urbanistikos paminklas, būtent senamestis ir Biržų piliavietė. Na, Biržų vardo kilmė, etimologinė požiūrių, nėra visai aiški. Yra manoma, kad pavadinimas kilęs nuo bendrinio žodžio biržis, tai yra beržinas, biržė, beržinėlis, na ir yra ir kitų variantų. Kitaip sakant, manytina, kad pirminė reikšmė galimai buvo susijusi su miško, krūmų, beržino ar beržinėlio savokomis. Manoma, kad apgyvendinant šitą vietovę, čia augia daug beržų. Tačiau lieka neaišku, kaip ir žodžio biržė, ar biržės atsirado biržai, o ne pavyzdžiui biržiai. Taip pat reikia pasakyti, kad miesto teritorijoje į Širvienos ežerą Biržų šiaurinėme pakraštyje įteka Agluona ir Apaščia, o pats miestas yra skirstomas į tris dalis, tai yra Naujamiestis, iš esmės į vakarus nuo Agluonos, Senamiestis, tai yra istorinis miestas, ir Astravas, Širvienos šiaurinėje pakrantėje, būtent garsėjantis Astravo dvaru. Nu, svarbu pasakyti, kad Biržų miesto viešosios erdvės yra itin gerai sutvarkytos, rekonstruotos viešosios erdvės, įvykdyta daug rekonstravimo darbų, būtent įgyvendinant viešųjų erdvių Biržų mieste, regioninio parko teritorija, modernizavimo ir pritaikymo bendruomenės veiklai, laisvalaikio užimtumui ir poilsiui projektą. Na ir ypač daug darbų atlikta piliavietės teritorijoje, taip pat teritorijoje greta Biržų evangelikų reformatų bažnyčios. Būtent, kaip jau minėjome, darbai buvo vykdyti įgyvendinant projektą Biržų viešųjų erdvių su prieigomis, modernizavimas, kuriant papildomus ir stiprinant esamus traukos centrus. Įrengti pėsčiųjų dviračių takai, taip pat pėsčiųjų tiltas per Apaščios upę, vaikų žaidimo aikštelės, automobilių stovėjimo aikštelės, taip pat aikštelės laikinai prekybai ir arba tam tikroms paslaugoms teikti. Kitaip sakant, yra labai puikiai sutvarkytos viešosios erdvės. Einame apžiūrėti naujosios vaikų žaidimų aikštelės, kuri yra
aikštėje greta Evangelikų reformatų bažnyčios. Čia tvarkybos, statybos darbai yra baigti, aikštelė yra akredituota ir šitoje aikštelėje galima naudotis, joje yra lankytis ir žaisti tikrai saugu. Na ir įdomu tai, kad naujoje žaidimų aikštelėje yra sumontuotas interaktyvus daugiafunkcinis išmanusis žaidimų įrenginys Yelp Memo, kuris iš tikrųjų yra įdomus ir sudomins. Tikrai sudomintų ne tik vaikus, bet ir bet kuriuos aikštelės lankytojus. Taigi, esame Biržuose ir šios dienos maršrutas kaip tik prasideda Biržuose ir taip pat planuojame maršrutą baigti Biržuose. Iš Biržo vyksime į Parovėją. Nuo Parovėjos Lietuvos-Latvijos pasienio aplankysime keletą vietovių, kaimų ir planuojame pasiekti Kvetkus. Vėliau vyksime į Latviją, į Latvijos Respublikos teritoriją, iki Neretos. Ir nuo Neretos grįšime pro Sovainiškius iki Pandelio, Panemunio ir Kučgalio ir grįšime į Biržus. Diena planuojama turėtų būti puiki, nors šiuo metu dar pakankam ankstyvas rytas, tačiau diena planuojama bus tinkama kelioniai, pakankamai geras oras, nėra šalta, nelyja, taip kad tikimės gerų įspūdžių ir šaunios kelionės šiandien. Tai sekmadienį, tai yra rugsėjo 3 dieną, nors jau prasidėjo oficialus ruduo, tačiau tai netrukdo kelionėms ir tikimės puikios dienos. Pasirink žaidimą centrinės kolonos ekrane. Einame apžiūrėti paminklo žuvusiems už Lietuvos nepriklausomybę. Reikia pasakyti, kad 1945 metais šiame skvere buvo įkurtos sovietinių okupantų kapinės, buvęs paminklas susprogdintas ir ten pat užkastas. Na, susprogdinta skulptūra iškasta 1988 metais ir pagal jos liekanas buvo padaryta skulptūros kopija. Vėliau pagal parengtą projektą miesto aikštėje 90 metais buvo pastatytas paminklas žuvusiems už Lietuvos nepriklausomybę, o 2006 metais paminklas buvo restauruotas. Žiūrime ir trumpam užsukume į Biržų Švento Jono Krikštytojo bažnyčią, tai yra Romos katalikų bažnyčia Biržuose. Bažnyčia turi baroko ir klasicizmo bruožų, na, ji buvo kelis kartus statyta ir griauta, jos istorija taip pat yra gana sudėtinga. Na, manoma, kad apie 1500 metus Mikalojus Radvila pastatė pirmąją bažnyčią Biržuose, tačiau ta bažnyčia buvo medinė, tiksli jos išvaizda nėra žinoma. Keliaujame toliau, einame apžiūrėti Biržų pilį. Na ir taip pat istorija yra įvairi, sudėtinga, įdomi. Teigiama, kad kunigaikštis Kristupas Radvila savo Biržų žemių ir Lietuvos šiaurinio pasienio apsaugai
būtent šiame mieste pastatė itin modernę tais laikais, didžiausia ir stipriausia Lietuvoje itališko tipo bastioninė tvirtovė. Darbai buvo pradėti 1575 metais, sukonstruojant, pastatant užtvanką apaščios ir Agluonos upių santokoje. Na, vėliau supilti pylimai, pastatyti reprezentaciniai rūmai, taip pat evangelikų reformatų bažnyčia, arsenalas, maisto sandėliai, kareivinės bei kiti pastatai. Na ir tiek tvirtovė, tiek miestas kartu sudarė vientisą gynybinį kompleksą. Ir tvirtovė buvo baigta statyti 1589 metais. Jau minėjome, kad istorija yra iš tiesų sudėtinga, tačiau vėlgi norisi paminėti, kad pavyzdžiui Šiaurės karo metu, tai yra 1700-1721 metais, Biržuose Rusijos caras Petras I ir Lietuvos Lenkijos karalius Augustas II sudarė sutartį prieš Švediją. Na ir tais pačiais metais rugpjūtį švedai užėmė Biržus. Ir tik 1703 metais juos pavyko atsiimti. Vėliau vėl buvo užimta ši tvirtovė ir atsitraukdami švedai rūmus ir kitus tvirtovės pastatus išsprogdino, praktiškai sunaikino. Na ir Biržų pilies reprezentaciniai rūmai buvo atstatyti 1978-86 metais. Na ir juose vėliau įsikūrė Biržų viešoji biblioteka, taip pat Biržų krašto muziejus Sėla. Minėtame muziejuje yra gana gausios ekspozicijos. Nuo 2014 metų Biržų krašto muziejuje atidaryta ekspozicija, kuri yra skirta 16-18 amžiaus karybai pristatyti, taip pat tuo pačiu parodyti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenės etmonų, kunigaikščių Radvilų, arsenalo svarbą, jos didybę. Na ir pagrindą šitos ekspozicijos sudaro tvirtovės arsenalo archeologiniai radiniai, taip pat įvairios kitos ekspozicijos, na ir be abejo pačios ekspozicijos turinį išplečia, pagyvina interaktyvios detalės, animuotas 1704 metų Biržų tvirtovės šturmas. Na ir pastaruoju metu Biržų krašto muziejus siūlo daug edukacinių programų tiek vaikams, tiek suaugusiems ir tikrai pravartu šitą muziejų aplankyti. Keletas istorinių štrichų. Reikia paminėti, kad dabartinio miesto teritorijoje gyventa jau neolite. Prieš maždaug 5000 metų Biržų apylinkėse buvo gyventa žiemgalių genčių. Na, tai sprendžiama pagal 8-11 amžiaus astravo kapinyną. Na, pati gyvenvietė pirmą kartą paminėta 1455 metais, balandžio 14 dieną, kai Lietuvos didysis kunigaikštis Kazimieras Jogailaitis Radvilai Astikaičiui dovanojo 6 pavaldinius ir žemės. Na ir Radvilas vėliau čia plėtė valdas ir Biržus valdė nuo 16 amžiaus iki 1804 metų. Iki sutvarkytas Agluonos upės pakrantės, veikia fontanai, iš tiesų puikus gražus kraštovaizdis. Na, reikia pasakyti, kad Agluona tai yra upė Šiaurės Lietuvoje, būtent Biržų rajono savivaldybės teritorijoje, apaščios baseine. Ir ji įteka į Širvinos ežerą Biržų miesto vakariniame pakraštyje. Žiūrėti vienu metu, mes paliekame Biržus, vykstame numatytų maršrutų toliau. Na, dar tarp kitko galima paminėti, kad Biržų įkūrimo data, ten Biržai pirmą kartą paminėti 1520 metais, na, o 2023 metų duomenimis
biržose gyvena 10444 gyventojai. Na ir paties miesto plotas nėra didelis, 15,59 kvadratiniai kilometrai. Važiuojame į Parovėją, tai yra kaimas Biržų rajono savivaldybėje, į šiaurės rytus nuo Biržų, pakeliui į Medeikius ir būtent prie Rovėjos upės ir todėl pavadinimas yra Parovėja. Manoma, kad būtent kilęs nuo šios upės pavadinimo, tai yra vandenvardinis vietovardis. Na, istorinėse šaltinėse Parovėja pirmą kartą paminėta apie 1520 metus, na, o pats Parovėjos dvaras buvo vienas seniausių Radvilų palivarkų. Vykstame maršrutu toliau, Kvietkų link, tačiau nevažiuojame tiesiai nuo Parovėjos link Kvietkų, bet link Virškupėnų. Virškupėnai būtent yra kaimas taip pat Biržų rajono savivaldybėje, apie 20 km į šiaurės rytus nuo Biržų, Biržų girios rytinėme pakraštyje. Dar tiksliau Nemunėlio kairiajame krante Latvijos, pačiame Latvijos pasienyje. Ir išties yra labai įdomu važiuoti praktiškai ties sieną, nes tam tikroje atkarpoje Lietuvos ir Latvijos Respublikų siena eina būtent Nemunėlio upe. Iki šito kaimo galima nuvažiuoti neasfaltuotų vieškelių Parovėja, Juozeliškė, Antrieji, Virškupėnai. Paminėjame Nemunėlį ir tai yra upė Lietuvos šiaurėje, Rokiškio ir Biržų rajonų teritorijose ir Latvijos pietuose. Beje, Latvijai šitą upę vadina Memelė. Ilgis yra 191 km ir iš jų Lietuvoje 151 km. Taip pat reikia paminėti, kad nuo Neretos žiočių 76 km Lietuvos Latvijos valstybės siena būtent eina Nemunėlio upe. Ir toliau neša vandenis Latvijoje ir ties Bauske susilieja su Muša į Lielupę. Įvažiuojame į Kvietkus, tai yra kaimą Biržų rajono taip pat savivaldybėje. Maždaug 9 km į šiaurės rytus nuo Papilio ir 3 km nuo Lietuvos sienos su Latvija. Taip pat Nemunėlio kairiajame krante. Na, pirmas įspūdis yra iš tikrųjų nelabai geras, nes važiuodami per įvairius pasienio kaimus ir miestelius, iš esmės mes randame vargo Lietuvą, kur apie gerovės valstybę turbūt kalbėti iš tiesų neverta. Daugybė sugriautų, negyvenamų, apleistų pastatų, objektų, kitų teritorijų, na ir kaip pokalbė su vietiniais gyventojais, galima teikti, kad telikė tik tai bažnyčia ir geriausiu atveju viena sunykusi maža kaimo parduotuvė. Būtinai aplankome, apžiūrime bažnyčią. Tai yra Kvietkų Švento Jono Krikštytojo bažnyčia, kuri yra architektūros paminklas. Na, bažnyčia, matyti, turi liaudės architektūros formų, taip pat baroko bruožų. Ji yra lotyniško kryžiaus plano, neobazilikinė, su trisienė apsidė, dviejomis zakristijomis. Taip pat matome, kad bažnyčia yra dvibokštė. Na, yra 6 altoriai. O šventoriaus tvora yra akmenų mūro. Taip pat matome, kad bažnyčios teritorijoje yra neorenesansinė triaukštė mūrinė varpinė
su Rusiu, pastatyta 1880 metais. Na, istoriniai šaltiniai teikia, kad 1769 metais Kvetkuose įsteigta parapija, o 1772 metais Pranciškus Kamarauskas pastatė bažnyčią. Na, šiuo metu bažnyčią priskiriame Panevėžio vyskupijai Biržų dekanatui. Išvykstame iš Kvetkų. Na, jausmai įvairūs. Kaip jau minėjome, tai vargo Lietuvos fragmentai, miesteliai, kaimai. Ir mes toliau vykstame link Lietuvos-Latvijos pasienio, o tiksliau link Pilskalnės. Ir vyksime pro Pilskalnę iki Neretos. Važiuojame Lietuvos-Latvijos sieną, taip pat abipus vieškelio matyti keletas apleistų apgriuvusių sodybų. Na, matosi, kad čia retai pravažiuoja, kažkas pravažiuoja. Na ir pasiekėme Latvijos teritoriją. Pagaliau pasiekėme Pilskalnę, važiuojame į Pilskalnę, lietuviškai sakome Pilskalnė, latviškai Pilskalnė, tai yra kaimas Latvijoje, Aizkrauklės valdybėje, na, maždaug 10 km į vakarus nuo Neretos ir beveik 2 km nuo Lietuvos sienos. Ir taip pat 8 km šiaurės vakarus nuo Suvainiškio, būtent mes nuo Neretos grįšime į Lietuvą ir iš karto kirtę Lietuvos-Latvijos sieną įvažiuosime į Suvainiškį. Važiuojame į Neretą, arba sakoma Neretos, latviškai Nereta, gyvenvietė pietų Latvijoje, Sėlijoje, Aizkrauklės valdybėje. Na, kaip jau minėjome, tik maždaug 4 km nuo Lietuvos sienos ir apie 53 km nuo Jekabpilio. Per Neretą teka Nemunėlio intakas susėja. Na, reikia paminėti, kad Nereta rašytiniuose šaltiniuose minima nuo 1298 metų, o miesto statusą įgavo 1672 metais. Taip pat reiktų paminėti, kad Nereta, kitaip dar vadinama Nirica, yra iš tiesų senas miestelis. Iki 1948, beje, tai yra įdomus faktas, Neretose veikė lietuvių 7-metė mokykla ir buvo beveik 100 mokinių. Na ir taip pat Neretų senbuvių šnektą tyrė Kazimieras Garšva. Dar keletą žodžių apie minėtą upę Susėja.
dar kitaip vadinama pietų susėja. Tai yra upė pietryčių Latvijoje, Sėlijoje, ir tai yra Nemunėlio dešinysis intakas, na, kuris prasideda Aukšžemės aukštumoje į vakarus nuo Subatės ir Lietuvos pasienyje įteka į Nemunėlį. Na, trumpai apžiūrėję neretą, pabuvoję joje, vykstame atgal į Lietuvą ir kertame Lietuvos-Latvijos sieną, įvažiuojame į Suvainiškį. Na, Suvainiškis nedidelis miestelis, kuris yra prie pat sienos su Latvija, ir miestelis gana įdomus, miestelio planas yra radialinis, centre yra keturkampė aikštė, taip pat centre stovi Suvainiškio švento apaštalo Jokūbo bažnyčia, kuri pastatyta 1863 metais. Na, taip pat būdinga šitam kraštui, būdinga bažnyčia, kuri yra istoristinė, stačiakampio plano. Taip pat matome, kad ji yra dvi bokštė, viena navė, turi tris altorius, na, o šventoriaus tvara yra akmenų mūro. Dar keletas faktų apie šį miestelį. Būtent Suvainiškis istoriniuose šaltiniuose minimas nuo 17 amžiaus antrosios pusės. Na, taip pat yra įdomių istorinių faktų. Na, reiktų pasakyti, kad miestelio šiaurėje teka Nereta, kaip jau minėjome, dešinysis Nemunėlio intakas, o vakaruose ir pietvakariuose yra įkurtas Suvainiškio telmologinis draustinis. Ir būtent šiame draustinyje yra Suvainiškio pelkė, o aplink miestelį yra Suvainiškio miškai. Pravažiuojame Vilkolius, būtent kaimą Rokiškio taip pat rajono savivaldybėje, tik tai 7 km nuo Suvainiškio, ir pasiekėme Panemunį. Panemunės miestelis taip pat Rokiškio rajono savivaldybėje, apie 6 km į šiaurės rytus nuo Pandėlio. Miestelis yra radialinio plano. Na, ir pirmas įdomus ir svarbus reikšmingas objektas įvažiavus į miestelį yra paminklas Angelas. Būtent skirtas Lietuvos laisvės gynėjams, partizanams, ir pokario metais teigiama žuvo daugiau kaip 100 šitos apylinkės laisvės kovotojų, ir paminklo vietoje buvo iškasami žuvusių ir nukankintų partizanų kūnai, ir 2003 metais Panemunėje buvo atidengtas iš tikrųjų įspūdingas, gražus paminklas pavadinimu Angelas. Tai yra 5 metrų aukščio angelas, o atstumas tarp jo išskleistų sparnų yra net 8 metrai. Na, iš tiesų, įspūdingas, reikšmingas lietuvių tautos atminimui skirtas paminklas. Na, trumpai apžiūrime Panemunio parką, kuris yra Panemunio miestelėje. Taip pat reikia paminėti, kad miestelėje yra Panemunio dvaras, na, kurio mums nepavyko rasti, bet tačiau žinome, kad jis yra iš esmės gerokai apleistas ir nesutvarkytas, nerenovuotas. Važiuojame link bažnyčios. Panemunio švenčiausios trejybės bažnyčia, kuri yra taip pačiame miestelyje. Na, taip pat yra
įdomi bažnyčia, turi neoromaninės ir neogotikinės architektūros bruožų. Na, istoriniai šaltiniai taip pat sako, kad 1760 metais buvo pastatyta nauja medinė bažnyčia. Na, vėliau vėl taip pat įvairios darbai, perstatymai. 1865-69 metais apmūryta šventorius. Na, ir atlikti kiti įvairūs darbai. Reikia paminėti, kad klebono Vincento Norkaus iniciatyva 1927-1936 metais pastatyta dabartinė akmenų ir plytų mūro bažnyčia. Na, iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad Panemunio miestelis nieko nesiskiria nuo kitų. Tokių miestelių mūsų krašte Lietuvoje yra daugybė. Tačiau būtų teisinga sakyti, kad kiekvienas iš jų turi savo unikalią istoriją bei lankomus objektus. Ir štai mes vykstame apžiūrėti šaltinę, kuris yra šiame miestelyje. Na ir būtent yra piliakalnis šitoje vietoje, kuris vadinamas Pilies kalnu. Ir šito kalno papėdėje trykšta labai įdomus, spūdingas šaltinis. Na ir legendas pasakoja, kad šito šaltinio vanduo žvalina ir jaunina žmogų. Todėl iš tiesų rekomenduojama atvykti ir paragauti šito šaltinio vandens. Pandėlį, tai yra pat miestas Rokiškio rajono savivaldybėje, apie 26 km į vakarus nuo Rokiškio. Na, miestas įsikūręs Apaščios aukštupyje. Na, pro miestą taip pat eina vienas iš pagrindinių kelių, būtent Biržai Pandėlys Rokiškis, taip pat kiti keliai į kitas vietovės. Na, taip pat yra senas, pakankamai senas miestas. Pirmą kartą Pandėlys minimas 1591 metais. Reikia paminėti, kad per 1655-1660 metų šiaurės karą Pandėlys itin nukentėjo nuo švedų antpolio ir buvo gerokai sugriautas ir sunaikintas. Na, etimologiniu požiūriu įdomus pavadinimas, nes ankstesnis pavadinimas iš esmės buvo slaviškos kilmės Panedėlys. Panedėlys žinome kaip panedėlnik, pirmadienis, arba nuo lenkų kalbos žodžio ponedzelek. Na, spėjama yra manoma, kad toks vardas kilęs nuo turgaus dienos, nes būtent Pandėlio turgus vykdavo išimtinai pirmadieniais. Įdomi liaudės etimologija be abejo, kuri byloja, kad kažkada, kai gyvenvietė buvo prie svarbaus prekybos kelio Vilnius Ryga, na, čia pirkliai keisdavosi prekėmis. Ir Vilniaus pirkliai savo sandėlius vadinė podėliu, o Rygos pirkliai pondėliu. Na ir tai yra taip pat viena iš versijų, kaip kodėl šito miestelio pavadinimas yra Pandėlys. Miestelio pakraštyje yra buvęs Pandėlio dvaras, taip pat parkas. Na ir parkas yra šiuo metu itin puikiai sutvarkytas, rekonstruotas.
Na, reikia paminėti, kad Pandėlio dvaras žinomas jau Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais. Aplankome ištis įspūdingą Pandėlio objektą, būtent Gedimino kalną. Na, tai nėra tikrasis Gedimino kalnas, tačiau yra Gedimino kalno ir pilies kopija. Taigi, pasiekėme Pandėlį, Pandėlio miestelį ir esame ant Gedimino kalno prie Gedimino pilies. Ir kaip matome, tai ne tik sostinėje, aišku, tai yra ne Vilniuje, ne sostinėje, tačiau Pandėlyje, kitoje Lietuvos pusėje, yra Gedimino pilies kopija. Labai puikiai padaryta, šauni pilis ir iš tikrųjų galima jaustis kaip pabuvojus sostinėje. Aplink yra gražiai sutvarkytas parkas, labai šauniai įrengtas parkas. Na ir pats miestelis, mes ketiname pasivaikščioti, susipažinti išsamiau su šito miesteliu. Jis yra Rokiškio savivaldybės teritorijoje, maždaug 26 km nuo Rokiškio. Tai yra išties įdomus miestelis ir vertas dėmesio, verta aplankyti. Na, matome, kad parkas yra puikiai pritaikytas poilsiui, laisvalaikiui. Na, yra svarbu paminėti, kad Pandėlio dvaras yra seniausiai iš esmės dingęs nuo žemės paviršiaus. Iki šiol nerasta jo nuotraukų, tačiau miesto bendruomenė iš esmės bando ir ne tik bando, o realiai įgyvendina netradiciškai įamžina jį valdžiusius dvarininkus. Ir yra parkas iš esmės sutvarkytas, išgražintas, tai yra, kitaip sakant, buvusi dvarvietė ir tai yra iš tiesų toks traukos centras ne tik vietiniams, bet ir pravažiuojantiems žmonėms. Važiuojame pro Apaščią. Apaščia yra kaimas taip pat Rokiškio rajono savivaldybėje, tik 2 km šiaurės vakarus nuo Pandėlio, būtent prie Apaščios upės. Na ir tuo pačiu reikia paminėti, kad Apaščia tai yra upė šiaurės Lietuvoje, tai yra Nemunėlio kairysis intakas ir prasideda maždaug 6 km pietryčius nuo Pandėlio. Tuomet teka į vakarus, vėliau suka į šiaurę. Na ir, o kaip žinome, Širvenos ežerė susilieja su Agluona. Įvažiuojame į tai įdomų objektą, tai būtent Kučgalio šaltinį. Ir jo istorija išties yra įspūdinga. Kučgalio šaltinis, kaip sakoma, turi ne bet kokią istoriją. Yra sakoma, kad 1946 metais Rusijoje pritrūko naftos ir jos rusai ieškojo net Lietuvoje. Na, kaip visada, rusai viską ieško visur tik ne savo teritorijoje. Na, buvo padaryta daugybė gręžinių, tačiau, aišku, naftos jiems nepavyko rasti ir vietoj to šalia Kučgalio iš gręžinio pradėjo tekėti vanduo. Na, ir vėliau buvo sumūryti pastatai, kol galiausiai pastatytas kultūruotas kandelis. Na, po 2015 metais vietovė aplink šaltinį buvo atnaujinta, sutvarkyta, įrengta laužavietė, sutvarkytas beržinėlis, pastatyta nauja pavėsinė, taip pat atnaujintas stogas šaltiniai. Na, šaltinio vanduo, kaip matome, patenka į Apaščios upę. Itin skaidrus, švarus, gražus vanduo.
Kučgalį, tai yra taip pat kaimas, nedidelis kaimas Biržų rajono jau savivaldybės rytuose, maždaug 7 km į pietryčius nuo Papilio. Na, tai yra nedidelis, tačiau pakankamai įdomus miestelis. Į vakarus nuo Kučgalio yra Kuprių senkapis. Manoma, kad kaimą įkūrė Radvilos, o istorinėse šaltiniuose pirmą kartą paminėtas 1606 metais. Kažkada Kučgalyje veikė specialiojo ugdymo centras, specialioji internatinė mokykla įkurta 1976 metais, vėliau buvo socializacijos centras, kuris šiuo metu yra uždarytas. Tai ir pusiaukelė tarp Pandėlio ir Biržų, būtent miestelis Papilys, kuris yra Biržų rajono savivaldybėje. Važiuojame apžiūrėti Zomkelio kalno. Reikia paminėti, kad Papilys minimas 1541 metais, kai didikai Radvilos ant Zomkelio kalno pasistatė savo rūmus. Na ir tai buvę gana įspūdingi rūmai. Apžiūrėti miestelį, kuris yra įsikūręs ant kalvos, na, taip pat pro kaimą teka Rovėja, Rovėjos upė. Ją užtvenkus 1986 metais įrengtas Papilio tvenkinys. Na, o greta miestelio yra šiek tiek mažesnė gyvenvietė Papilio kaimas. Jau minėjome, kad šitą miestelį miestelis siejamas su Radvilomis, kurie ant Zomkelio kalno pasistatė savo rūmus, vėliau vadinamus Papilio dvaru. Tradiciškai apžiūrime bažnyčią, tai yra Papilio nekaltosios švenčiausios mergelės Marijos bažnyčia, kuri yra šiame miestelyje. Na, bažnyčia neoromaninė, turi moderniosios architektūros bruožų, yra stačiakampio plano taip pat, su siauresne apside, viena bokštė, na ir šventoriaus tvora taip pat yra akmenų mūro, tai yra pakankamai tradiciška šito krašto bažnyčiams. Ir 1937 metais Vokietijoje buvo nulieti trys varpai ir jie buvo patalpinti iš bažnyčios varpinėje. Na, po antrojo pasaulinio karo pabaiga, 1944 metais, sudegė klebonija ir ūkiniai pastatai ir bažnyčia buvo stipriai apgriauta. Kur bevažiuosi, visur paminklai išnykusiems Lietuvos kaimams. Anot etnokultūrininko Algirdo Svidinsko žodžių, jo dainos žodžių, čia šalis Lietuva, kur kiekvienas po kaimą turėjom ir raudojam per naktį, kad nebėr kaip prie jo vėl sugrįžt. Taip pat minim paminėti,
prisiminkime, kad Papilyje yra Evangelikų reformatų bažnyčia, tai yra veikianti Evangelikų reformatų bažnyčia. Ir būtent šita Papilio parapija yra viena seniausių Lietuvos Evangelikų reformatų parapijų, kuri istorinėse šaltiniuose minima nuo 1593 metų. Važiuojame savo maršrutu toliau ir pravažiuojame pro Ageniškius, tai yra kaimas Biržų rajonose valdybėje, Rovėjos ir Serbentos upių santakoje. Yra taip pat Ageniškio tvenkinys. Sustojame prie paminklo Jonui Mekui. Žinome, kad Jonas Mekas pasauliniu mastu kultinis kino kūrėjas, kuris gimė ir augo Lietuvoje, būtent Semeniškėse, Biržų rajone. Ir paminklinis akmuo 2017 metais buvo pastatytas netoli pirmosios Jono Meko tėvų sodybos vietos. Pasiekėme Buginius, Buginiai kaimas Biržų rajono taip pat savivaldybėje ir tik 11 km į rytus nuo Biržų įsitaisė šalia kelio Parovėja Papilys, būtent dešiniajame Rovėjos upės krante. Na, tai yra Senonaitijos centras, į šiaurės rytus plyti Biržų giria. Na ir tai yra taip pat pakankamai senas įdomus kaimas su įdomia istorija. Artėja į pabaigą, pasiekėme Parovėją ir pro Parovėją grįžtame į Biržus, artėjame prie Biržų. Na, visumoje galima sakyti, kad maršrutas buvo pakankamai įdomus, turiningas, na ir diena taip pat neprailgo. Kol važiuojame, dar keletas istorinių faktų įdomių, būtent susijusių su savivalda. Ir reikia paminėti, kad 1589 metais Žygimantas Augustas specialią privilegiją patvirtino Biržų kunigaikštystės statusą. O kovo 9 dieną Kristupas Radvila Perkūnas iš karaliaus Zigmanto Vazos išrūpino miesto teisės, kurios buvo atnaujintos 1642 metais. Na, o 1997 metais patvirtintas dabartinis Biržų herbas. Šiek tiek pažinties su Biržais, Biržų miestu. Apžiūrime keletą miesto rajonų. Diena išlieka gražiai ir saulėta, todėl yra puiki proga išsamiau pažinti Biržus. Tai maršrutas baigtas, grįžame į Biržus, dar šiek tiek pabūsime Biržuose, apžiūrėsime dar kai kurios objektus, tačiau visamoje kelionė buvo įdomi, pasiekėme Neretą, pabuvojame Latvijos teritorijoje ir nuo Neretos grįžame pro Suvainiškius, Pandelį, Panemunį. Pabuvojame Kučgalyje, na ir
jau grįžame vėl į Biržus. Iš tikrųjų pamatėme daug įdomių objektų, įdomių vietovių, aplankėme įdomias kaimo vietovės, miestelius. Na, iš tikrųjų kelionė buvo naudinga ir įdomi. Širvienos ežero, tai yra ežeras Šiaurės Lietuvoje, Biržų rajone, apie 1 kilometrą į šiaurę nuo Biržų centro. Ir kaip žinia, šiauriniame ežero krante yra Astravas, būtent Biržų priemiestis. Na, ežeras yra dirbtinis, seniausias tvenkinys Lietuvoje ir tai yra vienas iš Šiaurės Lietuvos karstinio regiono vandens telkinių, kuris taip pat priskirtas prie valstybinės reikšmės ežerų.